Įsijungę tiesioginę transliaciją, sveikinamės iš Jonavos sporto arenos ir artimiausias dvi valandas kviečiu didžiausi žaidėjos čia teisėjai, galima pristatyti ir teisėjus, pagrindinė teisėja Irina Velikanova ir jo. Kamuolys stambių planų jūsų ekranuose aikštės viduryje ir vis pagal rezultatą atrodytų, kad ten viskas klostėsi pakankamai lengvai serbiams, tačiau nieko panašaus, ten šiaurės Airijos žaidėjos pirmavo po pirmojo kėlinio 1-0 ir antrajame kėlinyje tik vargais negalais serbės įmušė 4 įvarčius, ketvirtasis apskritai ten krito likus 6 sekundėms, čia krenta pirmasis įvartis į Lietuvos vartus. Neprabėgus 2 minutėms džiaugiasi Slovakės ir jo sveikina Nikola Rybanska pasirodžiusią po keitimo 10 numerį. Dar kartą šis epizodas pabėgo taip Rybanska ir nuginklavo mūsiškių vartininkę. Nemalonus, aišku, yra apmūdus epizodas. Pavimui leidžia tam tikrai daliai žiūrovų stebėti gyvai rungtynes arenose. Čia dabar pavojinga varžovo ataka ir antrasis įvartis praktiškai įpusėjus pirmajam kėliniui. 20 sekundžių lieka iki pusiaukelės pirmajame kėlinėje. Apmaudus epizodas ir Barbora Valova. Dabar jūsų ekranuose dar kartą šis epizodas. Valova. Čia gražus perdavimas ir įneša tiesiog kamuolį į vartus Valova. Nuginklavo Barbora Valova ten įčiuožusi su kamuoliu tiesiog į vartus. Tai yra pagrindiniai kol kas pirmojo kėlinio įvykiai. Dar rezultatą dabar, aišku, 0-3. Ir Klaudius jas gynyboje po keitimo. Ir varžovių ketvirtasis įvartis pyksta ten Aušra Klevečkaitė. O varžovės džiaugiasi aikštės viduryje. Ir lauksime aišku pakartojimo. Ir pakartojimas būtent čia. Gražus įvartis. Tikrai gražus įvartis, kurį pelno Diana Mackova. Vėlgi klysta ir dar vienas varžovių įvartis. Na, šiek tiek pabirėjo mūsų gynyba. Dabar Romanovskajos klaida kainuoja 5 tikslų varžovių smūgį. Pusantros minutės bėgyje krenta 2 įvarčiai. Donatas Gražulis prašo minutės per traukį. Priekyje prieš Gibraltarą 2-1. Gibraltaras apskritai yra nauja šalis moterų futsalo žemėlapyje. Na, o čia va taip. Viską sutvarko Klaudija Tičiakova, visiškai išdraskyta mūsiškių gynyba. Ir Aušra Klevečkaitė tiesiog palikta 1-2. Klaudijai Tičiakovai, aišku, tai yra labai svarbus momentas jos karjeroje. Čia klaida ir vėl.
Kovačikova ir Komodijovos rezultatyvus perdimas ir jauniausia varžovų žaidėja pelno įvartį. Na, teko skaityti su rudenį, tas čempionatas tikrai įvyks. Ši atranka taip pat turėjo būti sužaista praeitų metų gegužę, taip pat Jonavoje. Viskas susikėlė metus į priekį. Apskritai jau turėjo įvykti čia septintas įvartis ir Klaudija Tyčekova. Skuba pasidžiaugti pas trenerį, patenkintas ir Klaudiušas Giršas. Ir va toks žiaugsmas ten ant Slovakijos rinktinės atsarginių suolo. Klaudija Tyčekova dar kartą kairę koją. Jie taip pat muša antrąjį įvartį. Rezultatas tampa 7-0.